penkių, dabar 2 iš 6. Tarkime, svečiai prametė visus 4 tolimus metimus. Dabar galimybė pataisyti šią statistiką ir tai daro Karolis Lukošiūnas. Žiūrėjų krepšininkas. 43-33. Metimas iš 3 taškų zonos ir jis yra taiklus. Iš 2 dabar puola svečiai, su Botkevičius stabdo šią ataką. Iš 3 taškų zonos taiklus metimas pataiko Karolis. Iki 4 kelnio pabaigos, du keitimai netrukus bus atlikti. Vašo Italadze aikštėje pasirodys Sivinė. Staniulis. Saulis, dar kartą Ulevičius, čia Lukošiūnas iš 3 taškų zonos ir 3 taškai. Gynyba girdisi čia LCC universitete, o čia taiklus metimas. Ir Ulevičius, dar kartą Lukošiūnas. Imasi iniciatyvos Karolis Lukošiūnas ir šiandien tikrai labai užsivedęs ir... Ulevičius. Kerta po krepšiu, atlieka perdavimą dabar. 8 numeris Karolis Lukošiūnas. Atgal Aleksandravičiui. Vienas prieš vieną ir veržiasi po krepšių. Nepavyko pelnyti taškų Mitalauskui. Aleksandravičiui.
Tau motyvė, kad tu važiuoji.